Lapė ir meškėnas. Kūnas ir vidaus organai. Au. Dabar, lapė, nejudėk ir atliksime operaciją labai, labai atsargiai. Iškart geriau. Bet galvojau, kad neišgyvensiu. Nebereikia bijoti. Ir kol esame čia, galime pamokyti vaikus apie jų kūnus ir vidaus organus. Gerai, aš mėgstu šnekėti apie anatomiją ir bla bla bla. O, tai labai gerai. Čia buvo sarkazmas. Mūsų kūnai yra labai sudėtingi, tai šiandien išmoksime tik šiek tiek apie jų struktūrą ir sugebėjimus. Žmonės turi maždaug 206 kaulus ir tai vadinama skeletu. Kaulai mums reikalingi kūno palaikymui, judėjimui ir organų apsaugai, ir be jų būtume kaip medūzos. Ir prie kaulų yra prijungti raumenys. Jie reikalingi, kad galėtume judinti visą kūną, todėl reikia daug judėti ir sportuoti, kad būtume sveiki ir stiprus. Ir mes galime bėgioti, žaisti ir visą kitą, nes turime smegenis galvos viduje. Smegenis yra kaip mūsų kompiuteris, gauna ir siuntinėja signalus visam kūnui, sakydamas, ką jis turi daryti. Taip, bet to smegenis sudaro tavo asmenybę, leidžia tau galvoti, džiaugtis, liūdėti ir mylėti kitus. Jos yra labai svarbios, todėl reikia saugoti galvą. Netrankykite į paviršius. Ir važiuodami dviratuku, užsidėkite šalmą. Toliau, turime plaučius krūtinėje. Teisingai, jie skirti kvepavimui. Įkvėpus oro, plaučiai išrenka deguonies molekulės ir su kraujo pagalba išsiuntinėja po visą kūną. Tada kiti organai parsiunčia nereikalingą anglies dioksidą, kurį mes iškvepiame. Bet kraujas negali keliauti su siuntiniais, kur tik nori. Jam reikia kelių, kad nepasiklystų. Ir tie keliai yra vamzdeliai, vadinami kraujagyslėmis. Ir kraujo ląstelės tingi pačios išvežioti siuntas, todėl turime galingą variklį – širdį. Širdis pumpuoja kraują. Ir jei gerai išsiklausysi, gali išgirsti jos tuksėjimą. Galime padainuoti. Niekas nenori girdėti mūsų dainavimo. Bet kad kūnas gautų sveiką kraują, reikia kreiptis į plušnį. Plušnis veikia kaip filtras ir surinka senas ir pažeistas kraujo ląsteles ir jas perdirba. Be to, jį laiko šiek tiek kraujo atsargai. Toliau kepenys. Šis organas yra labai užsiėmęs, nes turi daug darbų. Bet pagrindiniai yra valyti kraują, gaminti tulžį riebalų virškinimui ir reguliuoti cukraus kiekį kraujyje. Taip pat kepenų sukurta tulžis turi kažkur laukti, kol bus panaudota, todėl turime tulžies pūslę. Aš pavargau pasakoti. Ar galima pulsėti? Gerai. Štai, suvalgiu obuolį. Obuolys. Aha, mokomės toliau. Prarytas maistas nukeliauja į skrandį, tada jis sumaišo maistą su skrandžio sultimis ir po truputį atiduoda plonąjį į žarnai. Plonoji žarna toliau skaido maistą, kad kūnas galėtų pasiimti vitaminus, mineralus, proteinus, angliavandenius ir riebalus. Bet plonai žarnai reikia pagalbos išskaidyti proteinus ir riebalus, todėl padėti ateina kepenų tulžis ir kasa. Kasa? Ne plaukų kasa. Kasa yra liauka gaminanti fermentus, kurie yra svarbus virškinimui. Toliau, ko nepasisavino kūnas iš plonosios žarnos, keliauja į storąją žarną. Storoji žarna iš nereikalingų maisto likučių panaikina vandenį ir likusius mineralus, kol galiausiai suspaudžia išmatas, kurios nukeliauja į tiesiąją žarną ir laukia, kol reiks eiti į tualetą. Pagaliau baigėme. Buvo labai įdomu. Dar truputį palauk. Užmiršai apie inkstus ir šlapimo pūslę.
inkstų darbas yra filtruoti atliekas iš kraujo. Taip. Ir tos atliekos susimaišo su vandeniu ir tampa šlapimu, kuris nukeliauja į šlapimo pūslę ir laukia, kol reiks eiti sisioti. Pasinaudoję tualetu, nepamirškite nusiplauti rankų. Dabar jau baigiame. Gerai, man nepatinka ligoninės. Tai va, vaikai. Iki kito karto ir kitos pamokos.